ten, kur sravus merkys, bėgdamas, tekėdamas per žalias pievas, per alksnynus, krūmuotus šlaitus, plukdo savo tyrų vandenėlį platun nemunėlin. Yra ten aukštas ir status kalnas, visų kalnų aukščiausias, o ant to kalno tvirta pilis garsi merkinė. Tokia pat garsi buvo ir bajorų kirklių giminė, bet tarpu visų garsių tos giminės vyrų, tarpu visų, kurie sėdėjo aukštoje merkinės pilyje, garsiausias buvo senas bajoras Mykis. Keturis sūnus, kaip ąžuolus plačia šakius, kurie buvo vienas už kitą stipresnis, vienas už kitą narsesnis. Ir augo sūnus pas tėvą dvare, kaip ereliai pilkonėlį lizde, o kai užaugo, pasiūgėjo, kalbėjo jiems senas tėvulis. Užteks jums, sūneliai, skrajoti tamsiose girių tankumynuose. Nemedžiokliai gimit, nemedžiokliai augote, tik naudai tėvų šalelis, kurią jūsų seneliai proseneliai begindami savo krauju paliejo, kad puikiau žydėtų, kad žaliau žaliuotų. Sustiprėjo mano ranka, kad naudingai tėviškėliai patarnautų, kad gintų tėvų šalį nuo pikto kryžiuočio, kaip kad mūsų tėvai gynė. Ir siuntė Mykis savo sūnų vyriausiai vakarosną, kur baltosios jūrės banguoja, kur narsus Kęstutis sunkiai vargsta. Kitų du siuntė, kur tyra Neris žaidė mėlyną savo bangas bekilnodama, kur garsus Vilnius kuorais padangė rėmė, kur senas Algirdas visų kunigų kunigaikštis kelionę rengė. O jauniausiai sūneliai tai namie pasiliko, kad būtų tėveliui paramėlė, kad būtų senai motuliai paguodėlė. Galando broliai šveitrius kalavijus, mėgino šarvus, rengė širmų žirgelius tolimon kelionin ir kaustė juos plieno pasagėlėmis. Ir pasibalnoja pakamanoja eiklius žirgus, išjojo iš aukšto tėvų dvaro per vario vartelius. Niekas jų nelydėjo, tik vyriausiai bajoro Mykio sūnų jaunąjį Zubrį lydėjo dailios meilužės bajoro Kindžio dukters mėlynos akys. Ir matė paskui tėvas ir sena motulė, kad dažnai verkė jauna dukrelė, bet ko verkė nežinojo, tik sena motulė gal susiprato, gal ir ne. Neilgai jojo draugė bernai, tik lygi kryžė kelių. Ten berneliai sustojo, vienas kitam baltą ranką davė ir persiskyrė. Du nujojo į rytus, o Zubrys į vakarų šalį. Praėjo ilgi metai, kaip giedri pavasario dienelė,
praslinko ir kiti, kaip miglota, ūkanota rudens naktelė, ir tretėja užstojo, dar negrįžo bajoro sūnus iš tolimos kelionės. Nei patys jie grįžta, nei žinelės siunčia, nei širmo žirgelio, nei raibo sakalėlio. Ir gailiai verkė sena motulė po langų sėdėdama, sunkiai dūsavo žilas tėvulis po dvarą vaikščiodama. Ir išaušo pavasarėlį, sučiulbėjo maža kregždelė, parnešė linksmą naujieną, grįžta du sūnų kaip raibų sakalų iš tolimo rytų krašto ir parvežė didį grobį. Pradžiugo senas bajoras, kaip saulė prašvito, ir sukvietė visus savo kaimynus, ir turtingus, ir varguolius, ir tuos, kurie kalaviją vartė, ir tuos, kurie arklų žemę kilnojo. Visus sukvietė senas bajoras ir iškėlė didelę puotą. Ne visi džiaugiasi bajoro kirklio laimę, nesidžiaugė senoji motulė vyriausiojo sūnelio belaukdama, nesidžiaugė ir jaunoji kindžio dukrelė, skaisti meilužė. Ilgesys jaunosios širdelės lėgi, ašarėlės akelės temi, ir vis vaidenosi mergeliai, kad jaunoji kažko laukia iš svetimo šalelės pargrįžtančio, kad jaunoje šaukia ten kažkur už gėrių siubuojančiųjų, už kalnų aukštųjų. Lyg laukia ten kažkas, lyg šaukia ten kas, o balselis ta šaukiantis lyg kažkur girdėtas, o bernelis lyg kažkur regėtas, lyg zubrio balselis garsaus tėvo sunelio. Ir svajojo, ir sapnavo jauna mergužėlė keurą pavasarėlį. Jau atėjo giedri vasarėlį, dar ilgesį širdį vis lėgė. Ir kilo didis gandas, kad toli, toli, pas jūrės baltasis buvo didi kova. Tris kart saulė leidus ir tekėjo, o berneliai kovoj mūšėsi. Daugiau kraujo ten prasidėjo, ne vienas jauna galvelė ten paguldė, kol piktus priešininkus nugalėjo. Ir parjojo tėvų šalin, jaunas zubrys. Ankstų rytą saulė netekėjus jojo zubrys merkinin, ir pirmą ką pamatė, tai buvo skaiščioji meilužė, kuri anksti kėlės aukso nešių sėmė, o pamačius bernužėlį paraudonavo kaip putino uogelė, ir praliejo mergužėlį vandenėlį ir pametė kibirėlius viduje viešo kelelio. Ir nušvito puikus bernužėlis, garsaus tėvo sūnelis, kai pamatė mergelę, kurios labai silgo, ir nušvito neurus veidas, kaip miglotui dienelį, saulei debesėlius perskleidus. Ilgai minėjo žmonės tuos laikus, kai vedė savo pačią zubrys, seno mykio bajoro sūnus. Tris dienas, tris naktis visi gėrė, valgė, ketvirtą dienelę susigodojo ir jauni berneliai ir seni senužėliai, tamsion gėrion jotų, anon pusėj nemunėlio žvėrių pamedžiotų, žirgų pavaikytų, kilpinų pameiklintų, milytėlių pašaudytų.
joje zubrys, nelieka ir jaunoji jo žmonelė dailioji meilužė. Kai prijojo nemunėlį, mato plaukia per nemuną į merkinės krantą, briedis plačiaragis. Ėmė meilužė kilpina rankelį, indėjo aitrevilitėlį ir šovė ten, kur briedis plaukė. Gerai pataikė meilužė, pataikė sprandan ir nemuno bangos paraudonavo. Bet silpna buvo meilužės ranka, silpna įtempė kilpina ir briedis plaukė toliau į kraštą. Jau buvo priplaukęs, kai pripuolė zubrys ir įvėrė, kad lansti prie smegina. Rūščiai subliovė briedis, net gėrio suskambėjo ir griuvo ant akmenų, kurie gulėjo nemuno pakrašty. Geras. Nejaukite medžiotų dabar. Gražinkite žirgus atgalio. Neramus girioje laikas, kad žvėrys laukuos snabė. Nedėjo tabom jo žodžių bajorai ir linksminu jojo gyrio. Ir pakrypo ir pasklydo po šilus, po šlaitus ir tankumynus medžiotojai. Daugel jie pašovė stirnų, daugel jie nudūrė lokių, bet niekas tiek nepašovė, kiek jaunasis zubrys. Tik vienos stirnos, kurią pašovė meilužė, negalėjo darnelis pasivyti ir nuklydo giliai gėdom jamėse.
Bet niekas tiek nepašovė, kiek jaunasis zubrys. Tik vienos stirnos, kurią pašovė meilužė, negalėjo bernelis pasivyti ir nuklydo giliai girion, ją besekdamas. Ir bevydamas girdi didį trimitų ragų balsą. O jie trimitavo ne taip, kaip trimituoja medžioklėje, šaukiant toli nuklydusių. Tik jie trimitavo, kaip trimituoja karan šaukdami. Nusigando zubrys ir grįžo žirga atgalio ten, kur ragai trimitavo. Vėjo žirga kuo greičiausiai viena mintis įstrigo bernelių galvon. Kur dabar skaisti meilužė? Gal okys jau užpuolė? Gal meška užgniaužė? Gal briedis plačiaragis užtrynė? Ar ne ji dabar pavojuje? Pagalba šaukis. Trimitavo toli, ten, kur merkinė aukšta stovi, ir gaisą pamatė bernelis danguje, vykis degint aukštų merkinės kuorų. Ir suprato bernelis, kad ne medžioklėje nelaimė ištiko, bet tėvynė pagalbom šaukia, užpuolė Lietuvą kraugeriai kryžiuočiai. Neški, žirgelį, neški jauną bernelį, tik į nemunėlį, į gilų vandenėlį. Kryžiuočiai veja su šunimise, karčiau ir arčiau, ilsta širma žirgelis krauju putoja. Vaimilai neštau, kad jeigu turėtau savo jauną raitelį ne tik į platų nemunėlį, bet ir aukšton merkinėlį. Klupo žirgas per griovelį šokdamas, per lūštvas žengdamas. Šok, žirgelį, nešk bernelį greitai į platų nemunėlį. Ar tikrų gerai kryžiuočiai? Mielai neštau, kad tik galėtau ne tik į platų nemunėlį, bet ir aukšton merkinėlį. Klupo antras į žirgelis per akmenėlį šokdamas, su klupo žirgelis nupuolė bernelio šalmas nuo galvelės. Šok, žirgelį, šok, jauną bernelį nešk, tik į nemunėlį, į gilų dunojėlį. Arti nemunėlis, arti ir pikti kryžiuočiai. Mielai bėg tau, saraitelį neštau, kad tik galėtau. Jei nesenon merkinėlį, tai nors į gilų nemunėlį. Klupo trečias į žirgelis ant žalios vėjalės, ant lygios lygumėlės. Pasilik sveikas, raitelį. Daugiau tavęs nebenešiuosiu. Manim nebemandravosi. Gerų mylė, pikto nekalbėk. Bėk, bernelį, nestovėk. Ar tik kryžiuočiai? Nepavijo bernelio kryžiuočiai. Brido bernelis gilų nemunėlin, plaukė kitam kraštelin. Negreitai grįžo merkinin, nuvargęs bernelis. Ir rado ten visus sveikus, iš medžioklės pargrįžusius. Tik nerado savo jauniausio brolelio, tik nerado savo mieliausios mergelės, skaiščiosios meilužėlės. Tik jėdu namo, pitai dar nesugrįžo. Dievai, te girdi galingasis perkūnas graudžius mūsų žodžius. Kiek mergelės kaselė yra gelsvų plaukelių,
tiek piktų kryžiuočių nukirsim galvų. Kad ir patys žūsim, galvas jaunas dėsim, bet už tavo mergelę atkeršysim. Gerai jums, broliai, kalbėti, didis kerštą žadėti. Kuo aš keršysiu, berneliai? Kaip aš keršysiu, raiteliai? Praradau mergelę per sakvailistėlę, nuvariau savo širmą žirgelį, netekau šveitraus kalavijų. Neįmanok, sunelį. Neverki, raitelį. Tavo tėvulio arklidyje yra dar daugel žirgelių, daugel seklyčioje kardelių. Rasi patogų rankai kardelį, rasi gerą savo žirgelį. Tik jau neberasi savo tokios mergelės. Kaip tamsūs debesys niaukia gedrėje dienelę, taip apsupėpstojo merkinė kryžiuočiai. Ilgai ruošėsi svečiai viešnagint pas seną bajorą Mykį, kiaurą dieną, kiaurą naktį. Tik ant rytojaus saulei tekant, ėjo kryžiuočiai į aukštą kalną, kur neuri merkinė stovėjo. Ne vieni ėjo, tik su jauniausiu kirklio sūneliu, tik su dailiausia jo jauna martėle, abu surištų virvėmis, pančiai su raikščiais ant kaklo. Vedė juodų prieš akį savęs pikti kryžiuočiai. Atkelkite vartus. Ar nematote, kad valdovai svečius veda? Vaiko laukiate? Jei norite, kad ir jūs kaip šunis surištume, atidarykit plačiai vartus. Priimkit mus kaip mielus svečius. Tada gyvus paliksime. Lauksi vyrai neurkus kaip tamsus debesėlis. Tik zubrys vienas netylėjo, baltas rankas laužė, gelsus plaukus rovė ir per kūną šaukė. Vyrai, pabijokite per kūno, jei nesigėdite žmonių. Ko jūs tylite? Kodėl nemušate prakeiktų šunų, kurie loja ant jūsų? Argi mūsų buitis, gyvastis, brangesti jums už laisvą tėvynę? Ėjo senas Mykį žilą galvą žemynų lenkęs. Vai, vyrai, jei jūs bijote priešininko, tai aš jau nebijau. Ir pasiraivė jaunasis ir pasitempė. Nukrito nuo jo raikščiai kaip lapai rudens metu nuo medžių, stvėrė iš rankų kryžiuočių, kuris arčiausias buvo smeigena, bet tasai neišleido ginklo tik giliai. Taip ir visi jūs kaip šunys žūsite, jei neatkelsite pilies vartų. Ar todėl, kad silpna esu, nenutrauksiu savo raikščių, nenumirsiu, kaip brolis mirė? Manote, kad aš tėvynės nemyliu? Argi už mano vienos buitį išduosite tėvų kapus, šventas dievų ugnis, kurios gabijose dega? Berneli, mielas, tu narsus buvai kaip sakalėlis. Tu nebūtai leidęs, kad būtų gėda ar man, ar tau, ar mūsų tėvų šaleliai. Patsai mano kraują pralietai, paskui už mergelę atkeršyt. Bet žuvo mano bernelis senoje pusėj nemunėlio. Tik nežuvau ten aš, vargdienėlį. Šoko jaunas zubrys, tvėri rankų miklų kilpinėlį, dėvai trevilitėlį ir šovė ten, kur mergelį kairiai verkė. Nepriešininkui taikė tik savo mieliausios širdim. Ir griuvo mergelė, kaip pakirsta žalioji liepelė, žodžio daugiau nepratarus.
Vai ir sudūzgė, sušvilpė vilyčios, sušvirkšti akmenys, sudundėjo rastai, kaip upės plaukė verdančioji derva, brangiai apmokėjo, didžiai atkeršijo Dainavos raiteliai už skaistų meilužės veidą. Ir nebuvo tiek plaukų josios gelsvoji kaseliai, kiek paguldė galvų jaunieji berneliai ir priešininkų, ir savųjų. Daugel jų ten užmygo, visų jų tarpė trys kirklio sūnus, o ketvirtasis tai puikus raitelis zubrys bernelis. Ir sukrovė berneliui ant tiesiojo nemunėlio kranto didelį laužą, ir dausojo, ir laidojo ten visus tris mykio sūnus, tris garsios kirklių giminės vyrus, ketvirtą zubrį bernelį ir jo mergelę skaiščią meilužėlę. Ir supylė ten didį geltono smėlio kapą, ir pastatėnt jo aukštą kuorą, kad iš tolo visi regėtų matytų. Ir žmonių rankos kriūrė. Liko tik vienas kapas, aukštas, pailgas, ėgliais apžėlęs, ir vėjai pusto gelsvus smėlius nešioja, išnyko ir girios. Ir žmonės pamiršo, kas guli tame kape. Pamiršo artima giminė ir tolimos šalies žmonės. O gal ir atsižadėjo savo tėvų šventosios jų kalbos. Įlūnų.